noriu tau padėkoti. Palaikydamas lietuvišką labdarystę ir rinkdamasis lietuvišką alų, padedi daugeliui paprastų Lietuvos žmonių. Mūsų stiklo fabrike Lietuvos aludariai šiemet užsakė penktadaliu daugiau stiklo taros. Vien į mano pamainą priimti 5 nauji darbuotojai. Vadinasi, 5 šeimoms gyvenimas tapo šviesesnis. Palaikyk lietuvišką aludarystę. Palaikyk tuos, kurie palaiko Lietuvą. Lietuvos aludarių gildijos nariai siekia, kad ne mažiau kaip 90% žaliavų būtų perkama iš Lietuvos įmonių ir ūkininkų.